Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Hello. Ačiū, kad remiat. Eilinis epizodas. Temos matot. Pradėkime. Ir nešiokit kaukės. Taip, kaip mes nešiojam visose laidose. Ja. Nu, žinai, juokas juokais, bet kai Trumpas pasigauna virusą, tai nelinksma. Tiesą sakant, turbūt gerą pusę laidos skirsim temom, su to susijusiom. Aišku, ne pačia lygiai, kadangi mes apie nevelnių neišmanom. Bet žinot, šalia to, kad visi susimastė, kas dabar bus, kai jeigu Trumpas tenai susirgs, numirs ir panašiai, ką mes dar vėliau aptarsim. Pradėkim nuo tai, kaip tai palietė kariškus dalykus, aplink kariškus dalykus ir tame tarpe tuos, kuriais daugelis mūsų vienaip ar kitaip esam susiję. Tai aš pirmiausia turiu galvoj, kad tiek, na bent jau aš, kiek aš gerai žinau daugelis mūsų patronų, pastovai stebė Flightradar24.com ar kitokius tinklapius, kurie rodo, kaip pasaulyje juda lėktuvai, tame tarpe karinė lėktuvai. Tokių stebėtojų yra daug. Aš pats buvau vienu metu aktyvus planespotteris, kaip tai vadinasi šitie stebėtojai. Planespotteriai tie, kurie važiuoja prie aerodromų ir ten su... Taip, ir važinėdavau, žinok, ir fotografuodavau. Taip, taip. Net kompiuterės tam specialiai turėjau, su įsigijęs, jo. Gerai. No. Tai štai. Yra tokia, Havajose gyvena toksai Timas Hoganas, kuris stebi, kaip juda jungtinių valstybių visi šitie Doomsday Planes vadinamėjai, tai yra brandolinio karo lėktuvai. Na ir jis įdeda į savo Twitterį, žinutę, čia matot, su screenshotu padarytu, dar su prašymu retweetint visiems, kadangi tai yra super naujiena, žiūrėkit, E6B Merkurijus arba Mercury, tai yra būtent branduolinio karo vadovavimo lėktuvas, kurį naudoja jungtinių valstybių prezidentas, tada, kada reikia kažką tai šiek tiek niuktelti. Pakilo nuo rytinės pakrantės šalia Kolumbijos apygardos ir toliau jis jau tęsia. Aš specialiai stebėjau, nes tikėjausi, kad jeigu pasirodys, kad Trumpo testas yra teigiamas iš tą COVID virusą, tai jie pakils. Tai yra, tokiu būdu yra siunčiama žinutė, mažai grupė mūsų priešų, kurie turi balistinės branduolinės raketas ir povandeninius branduolinius laivus. Toliau jisai dar parodo, praneša, kad štai pakilo analogiškas lėktuvas ir prie vakarulės pakrantės. Ten pasivysto visa diskusijų tema, kad čia viskas aišku, vadinasi, Trumpas pasigavo virusą ir tam, kad mūsų priešai nemanytų, kad Amerika yra beginklė tuo metu, kai prezidentas serga, viskas pakelta, viskas parengta. O čia tiesiog nuo savęs pridursiu, kad kada buvo transliuojama Trumpo įskridinimas iš Baltųjų rūmų į Walter Reed'o karinę ligoninę, Marine One. Jo, tai visi, bent jau tie pagrindiniai žiniasklaidos kanalai, kurie tai visi susirinkę buvo. Visi sumetė nuotraukas, kuriuose rodomas pirmiausia laivino karininkas, kuris įkanin prezidento įsraigtasparnį pakyla su šito visu juoduoju lagaminėliu skirtu vadovauti visiems branduliniam smūgiam ir kitiem dalykam, paskui irgi nuotraukos kaip tas pats lagaminėlis yra jau atskrenda į ligoninę, tas lagaminėlis yra pakraunamas į atskirą džipą važiuojantį paskui prezidentą, na, dėmesis tai sutelkiamas. Ir aišku, visi tie, kurie stebi tokius dalykus, tokių yra daug, nes Timas Hoganas, kaip aš supratau, yra na, pakankamai populiarus šitų visų karinių stebėtojų tarpę. Užverda košė. Nepaisant to, kad iš karto ten praėjus na, labai trumpam laiko tarpu, nes kaip aš suprantu, tą patį Timą Hoganą stebi ne tik tai karo mėgėjai, bet ir realiai jungtinių valstybių strateginė branduolinė vadavietė, kurie iš karto pas jį įdeda paneigimą. Kad mes turime jūs informuoti, jog visi šitie skrydžiai yra iš anksto suplanuoti, va čia galit pasižiūrėti, kurie buvo pranešta, kad jie skraidys, ar čia niekaip nesusiję. Nu ką tu, mielas mano? Nu, kaip galima praleisti tokią naujieną? Iš karto Forbes, kuris vis dar tebelaikomas kažkodėl tai solidžių žurnalų, nes ten, nors aš ten pastaruoju metu tokius lievus tekstus randu, kad vajezau, jezau. Donaldas Trumpas
nu, tai testas dėl COVID pozityvus ir Amerikos branduolinio karo lėktuvai pakyla į orą. Čia jau pasijungia tie žmonės, kurie profesionaliai domisi visai šitais branduoliniais pasirinkimais, branduolinio karo paleidimo mašinerija ir kitais dalykais, tai yra nepriklausomi stebėtojai. Ar jie iš karto šoka daryti pranešimus normalią žiniasklaidą tenai, kad ne, šito nėra, tenai parašo tekstai Foxą, bet žinai, nu, Fox News, taigi čia pro-Trumpinė, bet nes jie meluoja, nu, vis dalykas vystosi. Ir ten jau paneigimai eina per visus Twitterius, vargšė strateginės vadavietės atstovės spaudai, tai pleškina savo Twitterių kairę į dešinę. Bet tas dalykas išsivystė. Nu, čia vat, jau galiausiai netgi Defense One tinklapis, kuris šiaip yra na, toksai, sakym, taip smarkiai antitrampinis, bet profesionaliai rašantis apie karinius dalykus ir gynybą, įdeda didžiausią tekstą apie tai, kaip vienas lėktuvų stebėtojas sukėlė branduolinės baimės, sakym, taip priepolių ir panašiai, ten detaliai tą išnagrinėjama. Ir iš to viso jo teksto man labai patiko beje. Jisai atkreipė dėmesį tai, kad štai, žiūrėkit, atėjo laikai, kada iš esmės kiekvienas žmogus, bet kur pažemės rutulė, gali atsisiųsti tą programėlę, kuri stebi lėktuvus skrendančius ir daryti pat savo išvadas. Iš tos pusės tai yra kaip ir gerai, iš kitos pusės. Štai pavyzdžiui, kada Trumpas, bet tai tie patys pranešimai, flight radarė tam pačiam, kurį mes visi stebėm, nu, visi tie, kurie domimės. Mesgi nematom, nei pati, fiziškai mes nematom lėktuvų skirius tos atvejus, kai jisai praskrenda tiesiai mums virš galvos. Antras dalykas, flight radaras, jisai fiksuoja ne patį lėktuvą, jisai fiksuoja lėktuvo transponderį. Tai yra atsakiklį, kurį galima įjungti, galima išjungti. Ir rusai išjungia. Ha, ne vien rusai išjungia, daug kas išjungia, o galima jį perprogramuoti. Pavyzdžiui, kada Trumpas skrido aplankyti Amerikos karių į Iraką, čia buvo prieš porą metų berods, tai šito Air Force One transponderis rodė paprastą krovininį lėktuvą. Šia saugumo sumetimais be abejo. Tai be abejo, bet tai, kad tu matai, kad skrenda kažkoks lėktuvas, kuris rodo, kad aš esu krovininis, arba kuris rodo, kad aš esu, pavyzdžiui, šitas vat, Merkurijus, kuris skirtas branduolinio karo vadovavimui, tai nieko nereiškia. Nes tai gali skristi tik transponderis, o ne tas lėktuvas, kuriam jisai priskirtas. Lygiai taip pat čia buvo prieš kelias savaitės nemenka košė ir diskusijos, ar taip galima, ar taip negalima, kaip Amerikos elektroninės žvalgybos lėktuvas varinėjo tarp Taivanio ir Kinijos, įsijungęs reisinio keleivinio lėktuvo transponderį. Nu, ir buvo galiausiai nuspręsta, kad tai aišku negražu, bet nieko baustino. Nes tas transponderis jisai nėra oficialus. Aš, jeigu man reikia, žinai, aš apsimetu baltą vytę, nu, jeigu kiniečiai kitaip galvoja, tai jie gali pasiūsti savo kovinį lėktuvą, ar žinai, nustatyti, ar čia keleivinis, ar čia ne. Nes tai nieko neįpareigoja. Ir lygiai taip pat, žinai, vat sėdė, tu žiūri. Nu, tiesa, iš mano asmenės patirties yra buvę. Žiūriu, aš irgi tą flight radarą ir pamatau, kaip aplinkui Vilniaus oro uostą, tiesiog per Vilniaus centrą ir aplinkui, pradeda sukti ovalais Boeingas, Boeing 737. Ir man pirma mintis, nu blemba, lėktuvas bando nusileisti avariniu būdu ir išdirbinėja kūrą, kad sėsti tuščiais bakais. Tai labai aš jį matau fiziškai, kaip jisai praeina labai žemam aukštyje virš Vilniaus, dar nufotografuoju su savo ilgu televiku. Nu ką, mano pirmas, aš pirmiausia apie tai garsiai paskelbėjau Facebook'e, paskui šokus skambinti į oro uostą, kad aš jau pasius per avariją, nu, įdomu, žinai. Ten mane kaip durnių priima, pas mus sako, viskas gerai, aš ten pradedu aiškintis, pirmino atgal, paskui galiausiai paaiškėja. Tai kada yra ten tas lėktuvų remonto dirbtuvės, kurios tam žemeliui priklauso, aš dabar neatsiminu, kaip jos tada vadinosi. Kurie sutvarko lėktuvą ir padaro, nu, tai bandymas, žinai, jis paskraido, tiesiog paskui nusileidžia. Na, bet juk ant to neparašyti, žinai, kad ten bandomas su pagal vaizdą, žinai, kad čia vos ne avarija bus. Lygiai taip pasakyti, pakilo du lėktuvai.
Nu, at ir visi šoka daryti išvadų, žinai, kadangi tai susiema pagal laiką su Trumpo liga, visi sako, čia, žinai, Amerika demonstruoja raumenis. Nu, Jėzau Kristau. Tai lygiai taip pat, žinai, galim prisiminti, kaip prieš mėnesį laiko visi labai stebėjo, kaip tenai KGB vadovybės lėktuvai skraido į Minską ir atgal ir kūrė, žinai, visokias sąmokslo teorijas. Nei kas žino, kas ten atskrido, nei kas ką matė. Iš vis neaišku, ar tenai tas lėktuvas, ar ne tas lėktuvas atskrido. Ja, tai yra labai įdomu tas transponderis, jisai daug gali pasakyti, bet tik tai tuo atveju, kai kalbama apie nekarinės ar nepolitinės paskirties lėktuvos. Toliau tema, kas bus, jeigu Trumpas jums ir numirs? Ne Trumpas, o Trumpas. Trumpas, atsiprašau. Ja.